le bal allait bientôt se terminer. Mestral jouait le dernier morceau. Le bal. 5, 4, 3, 2, 1. Nežinau, kokia situacija, kur jūs prisiparkavote. Nežinau. Kažkur sustojau, biškai prieš eismą. Išėjo draugelis, mano sako, tipo, pradėjo ten vadovauti man. Sakau, aš antrą dieną Amerikoje, sakau, nieko nežinau. Realiai viskas žiauriai lengva. Bet, nu, reik priprasti šiek tiek. Kiek laiko pas mus važiavot? Pusę kilo, nežinau, pusę valandos. Daugiau netgi dar. Su navigacija? Su navigacija. Kaip tu, Jonai? Gerai. Aš užsimaniau filmuot pradėti iš naujo. Važiuok. Žalį. Iš naujo filmuot? Ne, sakiau į karą eisiu, bet dabar kai parduotuvėje toje apsilankiau, kur ten pilna kamerų, tai sakiau nebeisiu į karą eisiu filmuot. Times Square. Tai mūsų Jonas atvažiavęs į Ameriką išnaudoja vietinius. Jonai, kaip jau tiesi, kaip tavo valo batus? Ar tu jaudinės? Šiek tiek. Dreba kojos. Jonai, kiek kainuoja tas malonumas? Žinau, kažką apie dolerį minėjo, bet nežinau, už ką tas doleris. Už minutę, ar už batą. Ar... Ai, tai tu pinigų neskaičiuoji? Ne, neskaičiuoju. Jonai, ar tu laimingas? Jo, jo, pakankam. Jonai, taip. Aikim. Karo, čia esam Belenkur aukštai iš tikrųjų. Esam 8-6 aukšte. Belenkai kaip daug. Pavargai? Ne dėl to, kad į Empire State Buildingo viršūnę užlipom, bet šiaip visą dieną ant kojų, tai jaučiasi ir darbatai tokie. Wow. Įspūdingai. Jeigu užsimerkčiau, pat kaip dabar užsimerkiau, tai nu akise vien dangoraižiai. Tai gerai. Jo, net laimingas. Taip labai, nors netrodo laimingas, bet esu pas. Sveikas, Jonai. Kur tu esi? Masačiuose. Tiksliai, mesgi į šiaurę važiavom. Taip, sniego krūvas. Greičiau važiuotume ant vietos. Šiaip aš iš visaforų iš keturių. Ką valgysi, Jonai? Ką duos? Bet ko, pavyzdžiui, norėtum? Neįdam su tai gyvenimu. Masačiuose cienės. Štai taip. Kitas žmogus vairuoja mūsų mašiną. Jis vairavo iki kol tu nepradėjai dabar žiūrėti. Tai šiandien pasiėmiau išsinešimų į maisto šiek tiek, nesubaigiu. Iš to bar? Jo, tokie kebabą. Sargi neišmesti. Taip va rytoj, kai turiu kebabą. Kodėl sijūda, Jonai? Mašina keičia. Jo, šita per maža. Kaip jums atrodo? Jo, mes taip čia neblogai pasidėję. Jo, mes taip čia va, mūsų draugas važiuoja kažkoks tai ispanas. Nekalba lietuviškai.
benzą rėja šitą mašiną. Ai, Jonai, mes neskaičiuojame pinigų ant kūro. Tiesiog, mes laisvai esam ir laisvai varom po Ameriką. Ir per raudoną. Ir per raudoną, jeigu reikia. Sveikas, Jonai. Sveiki. Kur tu čia dabar esi papuolęs? Ai, čia biškai baltų rūmų nuvarėm. Aha. Pusė šešių. Nemegojom dar. Oho, oho. Ryto pusė šešių, nu. Štai taip. Nu, taip širdis net jaučiasi baladojasi. Ir čia yra Washington DC. Tipo, sostinė, aš kaip įsivaizduoju. Moteriškas pavadinimas. Virginija? Virginija, jo. Jo, bet tuoj mes skirsim naują valstiją, kuri vadinasi Tennessee. Tennessee. Nu, tai irgi neblogai. Jo, kaip tau mūsų nauja mašina? Gerai, gerai, gerai traukia. Gerai? Ir praeitą gerai traukia, bet šitą dalį spūdingiau. Va. Ką mes čia turim, kokios mašinos važinėja. $15 šitam mieste stovėjimas. Ai, filmuosim, kaip pasirodė labai įdomus miestas, su karietom, su arkliais laksto. Muzikantų pilnos gatvės, visai girtų, linksmų žmonių daug. Jo, ne, gali man pažadėti, kad neįsivelsi į konfliktus. Notre Dame and Maryland getting underway in a few moments. Pirmą kartą tokį laiką. Jo, jo. Žinai, augiau norėjau.
nes nei pabėgs, nei nieko. Bet jis neišlenda. Jis įbėgs, jis. Long years travel through these roads we're offered I find God's young cannibals at night. Sveikas, Jonai. Sveiki. Kur tu dabar čia esi? Dalase. Ir kaip? Gerai, šilta, šviečia saulė. Kad tu apsirengęs labai šiltai. Nu va, kažkaip pripratęs, nes atvažiavom iš New York'o, gana šalta buvo. Aha. Nebankuojam labai labai ilgai. Tai kaip zombi jaučiamas. Pažiūrėkit, kaip jie eina. Štai taip. Jis yra žišus plaukas. Labas, Emilė. Slavėjant. Sakė, daug mėgojai. Taip. Vieną valandą. Say something. Something. I don't know, what am I supposed to say? Važiuoju tokiu trupinuku senovišku. Šis iš medžių toksai medinis, labai senas yra. Ir čia važiuojam už dyką, nemokamai. Tai mums net labai gerai yra, nes tikai viskas čia kainuoja nieko. Ten, kaip šviečia viskas priekį. Oh, baby. Ne, kažkoks neaiškus tipas. Tai $2 vėl paprašys. Kažkoks čia kažką, tai... Berniuk, eik nuo lango! Thank you.
to bust up that day. Had to bust up that morning. Continue 43 miles, then exit to I-8. Had to bust up that day. We only want you to clap if you're happy. If you're not happy, don't clap, all right? Here we go, showtime in 20 seconds. Clap your hands back there, come on. Don't be socially awkward. We're gonna beat on the monster! Wow, wow, belen. Sveiki. Ką jūs veikia? Atvažiau pas draugą Bilą. Ką tokį? Pas savo draugą Bilą. Kas tas Bilas? Man draugelis. Kas mes su jo kartu mokėmės, buvom klasiokai. 23. Au. Čia 2, 3, 5, sakė, ne čia. Kad jau te rašė, kad čia. Nu, lip greičiau. Po kairę, matome ežerą. Mes dabar čia esam tarp namų, matome ežerą, jo. Emilis už vairo turi būti. Nu. Gerai. Kur? Uhuuu! Ei! Ką, gangsteriai? Ei, mes čempionai! Mes čempionai! Mes čempionai! Ir kas tave, blėt, nuskuto? Aš nuplikau. Einam į vidų dabar. Einam pamyšt dabar ką. Einam pamyšt, pašyksite. Jo, skateisim. Six shooters for Big John! Six shooters for Big John! A1, A2, A3, A4, A5, A6, A8, is okay. Yeah, he'll say, give me that. Yeah. How about, here, watch. Oh, no! Stay. Einam į tokią ekskursiją. Va, čia mūsų gidas. Pašau, va. They're down here. Looks like they're building or they're trying to clean up or something. They found a rat breeding ranch that the kids had set up. They weren't even killing the rats. They were just breeding them and cutting, harvesting the tails. They let the rat grow bigger and the tail would Yeah.
gerai? Gerai. Sietlo kalniukai. Jau. Suruošim? Jau. Važiuojam. Dviratininkas po dešinės. Aš esu. Žiūrėkit, žiūrėkit. Yra vienas dalykas, šitą mašiną gali būti aš arba Emilis. Tu jomis, jos negali vairuoti. Kaip? Nes jeigu pagaus mentai, tai žinok, mus pratarkuos belenkai. Tai kai važiuosim dykumom kokiam, tai jo, dykumom, ten jau bus galima. Jo, ten kur bežliai. Jonas, you're more trouble than you're worth. Get out of here. What? You're hard to track down, but I think I finally did. Thank you. Wow! Thank you. Slow down. Thank you. Okay. Sorry. Bye. Bye-bye. Kas Jonai buvo? Blet, sakė Jonai. Suroviu ant tavęs, bet aš labai atsiprašau, sakė. Blet. Viens, du ir viskas. Mes?
Hey. Kas Jona yra? Kranų peteka. Bele kaip. Wow, wow. O, filmuoju. Filmuoju, nes turiu fotiką. GoPro neįsikrovė, tai fotiką turiu. O, labą dieną. Kur mes? Mes prie Niagaros. Lūžta ledas, bėkit! Lūžta ledas! Bėkit, bėkit! Greičiau! Lūžta, girdžiu!